Jeigu man prisiskambinti registrų centrą ir paklausti, ar jie šiandien dirba, bet prisiskambinti matomai neįmanoma. Nu, į tokias įstaigas tikrai labai sudėtinga prisiskambinti. Tai manau, įkalu arbatą ir važiuoju pats į registrų centrą, nes kitaip čia nieko nebus. Nope, keičiasi ir tik tais priima itin svarbiais atvejais iš anksto užsiregistravus. Na, pas mane nėra itin svarbus atvejis ir aš nesu iš anksto užsiregistravęs, tai reikės ieškoti žmonių, kurie gali pagelbėti prisijungus prie registrų centro. Na, no, laikas rašyti draugams. Kadangi nepavyko į registrų centrą nulėkti, tai pagalvojau, gal reikia padaryti savo viso kambario turą. Bus gal visai įdomu, pabandysiu plačiau jums papasakoti, kaip šitas kambarys visas prasidėjo. Bet viskas iš tiesų prasidėjo tai dar nuo šito kambario, nuo brolio kambario. Čionais mes visą laiką gyvenom. Vietoj šitos spintos buvo dvigulė lova, aš visą laiką gulėdavau, miegodavau viršuj, brolis apačioj. Linksma istorija. Vieną kartą nuėjome miegoti. Ir žinot, kai tos būna lentelės po čiužiniu antrojo aukšto, kad nu kur jis laiko patį tą čiužinį. Ir kažkaip jos išslydo, išniro ir aš su visu čiužiniu taip BUM ant brolio naktį prispaudžiau bratkį. Žodžiu, buvo žiauru. Tai čia dabar jau restauruota, bet anksčiau biškį paprasčiau atrodė tas kambariukas. Čia laikydavau, jau pradėjau klijuoti, kadangi sportavau karatė jau nuo pat mažens, nuo 9 metų, tai čia nais klijuodavau ir diplomus, ir medalius. Buvo kita lentyna, čia dėliodavau savo statulėlės, apdovanojimus. Ir 2000 turbūt kokiais šeštaisiais, penktaisiais metais aš apleidau bratkio kambarį, palikau jį vieną ramybėj ir persikrausčiau į jau savo dabartinį kambarį, kuris anksčiau atrodė būtent šitaip. Jo, būtent šitaip. Tai tapetai išliko, kompiuteris atėjo, lova išliko ta pati. Lova ta pati, kokia čia data, 2005, 11.03. Aš su broliu laikau savo apdovanojimus iš varžybų ir aš juos vėliau pradėjau klijuoti būtent ant sienos. Tai tas hobis klijuoti ant sienos turbūt jau prasidėjo, va, kai pradėjau lankyti karatė, atėjo vienas kitas medalis po truputį. Jau laimėdavau, man neblogai sekėsi. Kas žino, aš paskutiniais metais prieš metant karatė, tai buvo 2014, tapau Europos čempionu. Ir tada mečiau, tai realiai nuo 9 metų, kai pradėjau jau išlošinėti tas kovas ir aš pradėjau klijuotos kabinti medalius ant sienos, vieną kitą diplomiuką, aš diplomų labai daug turiu ir tenais pas brolį tada klijuodavau visus iš eilės. Bet jie pradėjo kristi, visus nukabinau ir jau kai persikrausčiau pas save į kambarį čionais, tai ant sienos jau klijavau tik tais rimtus, jau iš Europos pasaulio čempionatų diplomus, dar juodo dano. Tai man buvo labai svarbu tas, nežinau, matymas gal savo rezultato ant sienų, kad ne kažkur stalčių dulkėtų, ne kažkur užkištas, o kad aš galėčiau kiekvieną dieną matyti ir sau pasakyti, va, aš šitą padariau, aš šitą pasiekiau. Tai man va tas turbūt buvo pirmasis dalykas, kas labiausiai mane žavėjo. Kabinimas visų daiktų, hobių, prisiminimų, kažkokių darbų, nu žodžiu, ten, kur įdėjau darbo kažkokio, neužmiršimas ir kaip tik jo parodymas ant sienų. Taigi, man pas mane tikrai labai labai daug stalų, labai labai tikrai daug stalų, bet man jie visą laiką buvo reikalingi, nes aš toksai esu krapštukas ir aš labai realiai viską išnaudoju. Čia kažkokie daiktai, čia toksai bendras, sakyčiau, stalas, ant kurio kažką meistrauju. Šitas toksai labiau darbinis, kur galima apskritai turbūt pusę kambario remonto pasidaryti, arba net buto remonto pasidaryti. Tai galite rasti nuo spaustuvų iki, nežinau, pompų, iki dažų. Tai mano šitas stalas truputį vėliau atėjo į kambarį ir labai džiaugiuosi, kad jis atėjo, nes viską išnaudoju. Elektros prisikišau, čia prisimontavau, bet su laiku pamačiau, kad jau tų stalų nebeužtenka.
nes kaupėsi vis naujų daiktų, kuriuos taip pat labai daug naudoju, nežinau kur daryti, kur dėti. Kambarys mano apie 10 kvadratinių metrų, labai norėtųsi būti, kad būtų koksai 20 kvadratinių metrų, na bet dabar turiu kaip sukuosi, brolis šiuo metu tarnauja, tai jo kambarys toks laisvas. Aš irgi turbūt metų, dviejų metų bėgyje kelsiu sparnus iš čia, tai tokį kaip greitesnį variantą savo pasakiau, ką galima išspręsti, tai pasidaryti lentynėlių. Kas seka ir žiūri keisinį įstatą, pas jį yra irgi labai panašiai, tai aš pagalvoju, kad šita visa skiltis, sienos dalis, bus mano visa elektronika, kameros, pakrovimai, gieras, tašiukai. Bet šitas visai šviežias dalykas. Pirmieji, sakau, dalykai atėjo su medaliai, lentynėlė su mano trofėjais. Ir žinoma, kai pradėjau studijuoti architektūrą, čia tikrai matote nemažai maketų. Ir man kažkaip buvo gaila juos išmesti, nes tokį tu maketą darydavai tikrai daug laiko, sugaišdavai ir tiek laiko, ir labai daug lėšų, nes pats maketinis popierius jisai yra nepigus reikalas. Čia buvo sporto centras, čia nais gyvenamojo namo projektas, tai aš jį padariau antram kurse, atrodo. Amatų centras, dar seniai mano brėžiniai, čia viskas rankų darbo, dar maketai. Čia kompozicijos maketas, tai tokia va, per 4 metus tikrai prikepiau tų maketų, nesinorėjo išmesti, tai galvo, kur jas dėti. Po lovą dėsi, nei matysi, tik tai zulkėsi ir jokios naudos. Tai nu galvoju, ką, klijuojam. Tai viską klijuodavau su momentai, su dvipusė lipne juostele, po to dar vienas toksai pirmesnių dovanų, tai buvo Bruce Lee plakatas, aš kai sportavau karate, tai man jisai buvo top pirmoj vietoj. Tai jį iš karto kabinau ant sienos, po to vėliau, kai pradėjau užsiimti sporto salę, tai ėjo Schwarzeneggerio plakatai, kad būtų daugiau motivacijos. Žinoma, po to standartiškai atėjo laikikliai dviračiui, nes jau nebeturėjau kur aš jo dėti. Nes taip žymiai patogiau, nereikia lysti rūsi, ten tysti, čia iš karto įsitraukti iš kambario ir gali lėkti į kiemą jau. Na ir kai čianais aš antram kurso pabaigoj vasarą išlėkiau savo pirmą kelionę dviračiu, nusipirkau popierinius žemėlapius iki Norvegijos keliaudamas, neturėjau nei išmanaus telefono, tai pradėjau kaupti žemėlapius. Kaupiau žemėlapius tose šalyse, kur aš esu buvęs, kur keliavęs. Tai taip natūraliai atsirado pas mane su laiku ir Tatrų kalnynas, atsirado Afrikos žemėlapis. Taip pat dar turiu pilną stalčiai visokių žemėlapių, kuriuos aš dar noriu, kad jie būtų pakabinti. Bet aiškiai matote, kad pas man jau nėra vietos ant sienų, o aš nenoriu kažko nuimti, aukoti, kad galėčiau kabinti žemėlapius. Tai aš dar labai norėčiau išnaudoti lubas, tai kas sekė mano vlogus tikrai žino apie mano lubų projektą, kad šiandien padaryti kažkokius laikiklius, prie kurių galėtų eiti jau klijuoti daiktus. Nes aš dar turiu gitarą mokiausi irgi mokykloje. Tai jinai užkišta, kas man nėra nepatinka, aš norėčiau, kad gitarą labiau kur nors kabėtų ant lubų, ledo ritulio lazdos. Tai žodžiu, šiandien toksai kampelis tokių daiktų, kuriuos noriu dar kažkur integruoti pas save kambarį, bet tiesiog nėra vietos. Ir pas mane su laiku atsirado toksai kaip hobių skyrius, tai aš dar mokyklos laikais nusipirkau orinį šautuvą. Nežinau, ar vienas pirkau, ar su broliu mečiausi. Dar po to gavau dovanų iš deduko povandeninį šautuvą, šitą, po to nusipirkau savo naujesnį povandeninį šautuvą. Tai pagalvojau, kad reikėtų pasidaryti laikiklius ir susidėlioti šautuvus. Biliardo lazda, žodžiu, čia dremeris, grėžioti, tai toksai hobių kampelis, kurio dabar šiuo metu nelabai lėčiu, bet man labai smagu jį pasižiūrėti, akinių kolekcija. Nes aš prie kiekvieną kelionę ar tai subraižau, ar tai sulaužau akinius, tai visą laiką nusipirku naują kelionį, naujus akinius. Žinoma, ne visur yra čia tie daiktai, kai sakau, kad yra kažkoks mano įdirbis. Tiesiog man patinka turėti kažkokius prisiminimus, va kaip pavyzdžiui, čia aš, čia mano grupė, mes sportuodavom nuo 7 vakaro. Mėgstu tokius prisiminimus tiesiog klijuoti ant sienos,
koncertų bilietai į Mamontovą atrodo, čia kažkur yra. Ir gal kam daug kas atrodo, čia šita visa erdvė toksai chaosas, netvarka, bet man tai kažkaip yra kaip tik tokia, nežinau, jauki aura. Ir man kaip tik ta visa tokia didelis daiktų kiekis aplinkui tave, man jisai labiau padeda generuoti naujas idėjas, naujus vlogus, kažką išmastyti naujesnio, nes jeigu aš pasidaryčiau čionais remontą ir būtų pliko sienos, nu kaip pas visus dažniausiai būna, kažkokia vientisa spalva, tai nežinau, būtų toksai man sunkus turbūt laikotarpis, jokių minčių, jokių generacijų, pliko sienos, o tu kai čia žiūri aplinkui, kažką prisimini, kažką sugalvoji, tai man kaip tik va, nežiūri visą tai kaip į betvarkę, nes ant žemės nu nelabai pas mane daug daiktų čia voliojasi, aišku yra papildų, bet kabinimas ant sienos aš neskaitau kaip betvarkės, čia sakyčiau dizaino interjero kūrimas. Nors ir pavyzdžiui tie visi mano tapetai jau atpleišyje, nu ta prasme tikrai nekaip atrodo, ypač čianais. Bet, nu kad tapetus pasikeist ar dar ką nors susitvarkyti čianais kambarį, reikėtų visą šitą nuimti, pertvarkyti. Ir tada aš galvoju, ar tikrai to noriu, ar tikrai aš po to vėl viską sudėsiu atgal, kaip čia atrodė viskas. Ar ne, ar paliksiu jau gražiai sutvarkytą, suremontuotą. Tai man va šitas toksai klausimas yra 50-50, todėl taip iš dalies nelabai aš ir noriu kažkiek, nu, tarsi nenoriu tvarkyto kambario. Man patinka, nes visa šitie mano daiktai, mano visa istorija, realiai gyvenimo, jinai užgožia visiškai tuos tapeto reikalus. Visa vlogų magija tai pas mane vyksta čianais būtent ant stalo, tai kuriuos vlogus jūs matote būna dažniausiai čianais sumontuota. Bet kartais man atsibosta nuo čianais vienos vietos sėdėjimo, tai aš kartais perinu į kitą kambarį ar dar kažkur. Nu, dabar stengiuosi dažniau kažkur pakeisti tą vietą, kur montuoti vlogą. Kartais pasijungiu švieselę, nes būna geresnį truputį apšvietimas, bet šiaip norėčiau geriau profesionaliau įsirengti apšvietimą, tai kur nors kampe dėti softboxą. Ir aš šiaip turiu pas save tą termostatinį jungiklį, kaip jisai čianais vadinasi, bet jisai sugedęs, jisai tik įjungia ir išjungia, nors šiaip turėtų laipsniškai stiprinti arba mažinti šviesos srautą. Tai reikėtų šitą pasikoreguoti, susiderinti apšvietimą. Tada žymiai gražiau ir kokybiškiau atrodytų tas vlogas, kai tu sėdi čianais prie stalo ir pasakoji. Tai principe aš labai šitą stalą vien išnaudoju vlogams, nes čianais geras apšvietimas yra nuo lango, natūrali šviesa. Tai čia būna tie visi box openingai ir panašiai. Stalas toksai jau visas apvarytas. Kilis yra tam, kad aš mokyklos dar laikais naudodavau lentelę, tai kas atsimenat iš mokyklos laikų su lobdiku kaip jaustydavo, tai čia mano buvo gan labai stiprus hobis, ypač mokyklos laikais ir dar universiteto pradžios laikais, tai čia tą lentelę taip įsikišdavau, kažką įsipjauni, ko tau reikia, kažką pagamini. Tai visą laiką stengdavausi ir stengiuosi, kad šitas kambarys atitiktų visus mano poreikius, to, ko man reikia, kad galėčiau čia vietoj pasigaminti, susikurti ir judėti toliau. O kad turėtum gražų išlaižytą kambarį, tai tu labai ir gailėtum ir saugotum tuos daiktus ir panašiai, tai aš šito truputį vengiu. Man patinka ten, nesvarbu, ten momento klijai biški užbėga ant stalo, ten jie prilimpa visam gyvenimui vos, nedakas nors susibraižu. Na, bet tu supranti, kad daiktas naudojasi ir tai yra natūralu, tai aš nesu ant tiek tas daiktų vergas, aš visą laiką sakau, kad daiktas turi tarnauti tau, o ne tu daiktui. Tai toks ir yra turbūt mano kambario principas. Nors aišku, va čianais yra ir pačiūros, ir yra nardymo įranga, yra nardymo kostiumas, dar daiktų visokiausių, kuriuos norėčiau taip pat išsidėlioti, išsikabinti kaip ekspoziciją ant savo sienų. Bet manau, ne šitam kambarį, ne šitam bute. Turbūt bus kitos patalpos, kur kada nors gyvensiu ateityje. Tikiuosi patiko vlogas. Jei turite klausimų, tai rašykite komentaruose. Tikrai atsakysiu. Gal kažką apie išplanavimą arba kažką gal praleidau. Dar kartą padėkosiu, kad prenumeruojat kanalą ir kad žiūrite. Man tai žiauriai svarbu ir labai smagu, kad jūs taip pavyksta įtraukti į savo turinį, į savo gyvenimą. Ir jau tuoj 10 tūkstančių, tai bandysim padaryti kažkokį special video.
tokiai progai ir iki rytojaus.